Алтас jo demonstrantų ir čia skreidės. Dabrauskas sužaidė labai sumaniai. Galima pasigirėti pakartojimą. Ta garsą į ketvirtfinalį. Man ir pačiam. Tos rungtynės galvoje, kaip na, viskas atrodė. Visi fanai buvo tiesiog šokiruoti ir apakę. Kuo viskas baigėsi? Na, kai ketvirtfinalį. Vilniaus rytas ir toje turės rimtą iššūkį. Keliausi Kauna, turbai su Žalgiriu. Ratas. Kiselius nemeta, atlieka kardai. Nu, iš ties, keista matyti po Lorenzo Williamsą. Rantas, ilgai įsilaiko rem. Tik 11 taškų sukėje pelnė per trečią kėlinį. Ir Granto dėjimas. Tikrai su dvigubai didesnė energija pradėjo gintis klaipėdiečiai baudos pertraukos ir iš karto tai davė vaisių.